Labas vakaras, gerbiami BetSafe LKL televizijos žiūrovai ir Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis sveikinamės iš Sido Panevėžio arenos, kur čia šiandieną susigrums Panevėžio Lietkabelio ir Prienų Skycop ekipos. 0-0, toks rezultatas vis dar dega švieslentė ir kokie kiaura Panevėžio Lietkabelio gynyba, 2 taškus pelno. Ovidijus Varanauskas, po 2 kelnių rezultatų 38-41, pirmauja Vilniečiai, tuo tarpu čia 3 taškus pataiko Demaras Vilsonas. Masihaitis lieka nubraik tepšį prieš žemėsį Varanauską ir pasinaudoja tuo patyręs, tačiau jo, galima sakyti, prastą žaidimą kompensuoja brolis. Čia Simas Jasaitis, tačiau kamuolio čiupti nepavyko ir čia 2 taškus. Pataiko sumuškas. Stringa varžovų gynyboje prie Nieškai, tačiau sugeba. Vienas žvaigždės 92-67. Įveikia Kedanių Nevėžio komandą į ataką. Pasileidžia Maiklas Brusvicas. Atmeta kamuolį, kurio nepagauna Vitkevičius, tačiau tas pats Gintaras Leonavičius. Simas Jasaitis pašaldina varžovą. Laisvas išmeta 3 taškus ir Panevėžio Lietkabelio komanda. Pavotiška šiuo metu krepšinės ir koks dėjimas! Iš paskutinė kėlinio ataka. Jau turbūt bandysim metinėti į... Šiaip pats užbaigė Vaidas Kariniauskas, jo dalies pabaigos. Įmetamas kamuolys Anthony Lee, jį dvigubina ir 2 taškai! 2 taškus, įmetimas netaiklus 38-34 po pirmos rungtynės dalios. Pirmoje Panevėžio Lietkabelio ekipa. Gerai, ginasi Prieniškiai, neranda laisvų. Erdvių Demajos Vilsonas, tačiau prasiveržęs. Pats įžaidžia kamulį, pats veržiasi link varžovų krepšio ir pataiso. Čia Martynas Gesevičius pataiko tolimo metimą ir artimų distancijoje čia puikus perdavimas, tačiau negavo progos mesti į krepšį ir 3 taškus pelno Darišas Lavrinovičius. 3 svečiai. Darišas Lavrinovičius. Veičia 3 taškus ir 3 taškai. 9 taškus. Martina Gicevičių visiškai laisvą palieka Stefanas Sinovisas ir knygos jam šiandien rungtynės. Vos vienas metimas iš 6 bandymų pasiekė tikslą. Čia koks geras dar iš Lavrinovičių perdavimas. Pabaigos Sinovisas vėl su kamuoliu lemiamą atakos sekundėm ir vėl nepataiko Sinovisas. Čia kova po krepšiu laimi Žiga Dimitrius. Keičiasi ginamaisiais, lieka prieš Maiklas Brusvicas. 3 taškus pataiko Maiklas Brusvicas. Atsirišo jam krepšys ir rezultatas lygus. Leonavičiumi. Kamuolys jo nepasiekė ir Gintaras Leonavičius. Kaip senais gerais laikais Gintaras Leonavičius. Kariniauskas iš Gecevičių. Dvigubina jį Anthony Lee ir visiškai laisvas. Paliktas rengia dar vieną savo taką. Pabijojo mesti titaškį metimą Simas Jasaitis. Atiduoda kamuolį Tarui. Bando surasti atsidengusios komandos draugus. Tarolis iš vidutinio nuotolio netaikliai, tačiau Tarolis lygus. Vėl bunda Panevėžio Sido arena, čia kaip nesigina. Žaidžia 2 prieš 2 su Darišu, vėl įmeta po krepšiu jam ir 2 taškus pelno Darišas Lavrinovičius. Perima kamuolį Žygimantas Jonavičius. Ir čia Martynas Gesevičius visiškai laisvas pelno 2 taškus. Pergalė švenčia Prienų Skycop komanda, kuriai tai yra 6-asis laimėjimas šiame sezone. Tuo tarpu Panevėžio Lietkabelio klubas patiria 7-ąją nesėkmę. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.